AC Milan futbolo klubas vien Italijoje turi 65 mokyklas, tačiau savo filosofiją ir treniruočių programas įskleidžia ir įvairiausiose pasaulio kampeliuose – Egipte, Peru, Singapūre ir net Australijoje. Jau antrus metus talentų futbolo akademija veikia ir Lietuvoje. Lithuania and Ashkash to cooperate with us because they ask Lietuviai paprašė mūsų bendradarbiauti su jais. Jie norėjo, kad padėtumėm pakelti žaidėjų ir trenerių lygį. Ši treniruočių programa skirta tik 5–18 metų vaikams ir jų treneriams. Vis tik šią programą sudaro ne tik treniruočių sistemos diegimas futbolininkams, bet ir bendradarbiavimas už aikštės ribų. Mes turime programą, kurios pagalba vaikai gali atlikti savo sveikatos testus. Visa tai siunčiama į Milano komandos laboratoriją, kuri vėliau atsiunčia atsakymą. Šio futbolo klubo siekiai kiek kitokie nei daugelio mokyklų. Italų trenerio teigimu profesionalių žaidėjų tampa tik vienas iš 400 tūkstančių. Todėl reikia kreipti dėmesį kitus aspektus. Jeigu vaikas ir netaps profesionalių žaidėjų, jis galės futbolą žaisti ir su savo draugais. Tai padės vystytis jo kūnų ir protui, bei leis būti sveikam. Milan klubo filosofija ne tik paneigia, bet ir kritikuoja senąją mokyklą. Specialisto teigimu pergalių siekimas ir žaidėjų pavertimas robotais yra visiškai neveiksminga technika. Futbolas turi tapti malonumu. Kuomet vaikas paauga ir tampa profesionaliu žaidėju, tai gali virsti ir darbu. Bet pirmiausia, tai yra malonumas. Tai jau antrasis trenerio apsilankimas Lietuvoje. Jis džiaugiasi matydamas trenerių ir vaikų darbo progresą. Mūsų klubo tikslas – sukurti mąstantį žaidėją, o ne pulteliu valdomo futbolininką. Treneris negali nuo soliuko vadovauti savo komandai. Aikštėje turi žaisti futbolininkai, todėl jie ir turi priimti sprendimus. Nors šiuo metu įvairaus amžiaus Lietuvos rinktinės tarptautinėse turnyruose itin skambių pergalių neiškovoja, italas regia perspektyvas ir mūsų šalyje. Treneriams sakau, taip, jūs galite išugdyti profesionalius žaidėjus, tačiau jūsų tikslas yra ne tik išugdyti gerą futbolininką, bet ir stengis atrasti naują Lionelį Messi. O kodėl gi ne? Naują futbolo sistemą diegintis specialistas nebejoja, kad vieną dieną pasaulio čempionate žais ir Lietuvos komanda.